ne, nieko nepadarysi. Mes turim keturis nacionalinės lygos tos žaidėjus ir faktiškai, jeigu jie būtų treniravęsi bent mėnesį, tai kažkiek tie kalneliai gal būtų ir mažesni, bet jie treniruojasi, galima sakyti, 2-3 dienas treniruotis su jais turėjom. Tai va, nes norisi kažkaip vis tiek, jų reikės, man tai norisi kažkiek tai duoti pažaisti, štai nežinau kiek minutėm, bet vis tiek kažkiek tai padėjau. Žemaitis visai neblogai galėčiau pasakyti, prašiau, kad klaidų nepridarytų, vaikas tik tai klaidų nepadarė, o aišku, biškiai kitiem žaidėjom gal biškiai trūko tokio pasitikėjimo, bet vienas dalykas, sakau, kad jie išeina, biškiai nesupranta vaikai, kad nacionalinėje toks vaizdas išeina taškų pasidaryti. Pasiėmė Birutis porą rungtynių su žaidėtų geru, aš jam sakiau, kad taip nebus, jie pamatys žmonės, kaip tu žaidi ir taip ir yra. Dar 19 metų, bet aišku, potencialo turi. O taip tai ką? Nu šiandien po kiek laiko Valeika sužaidė, po 2 mėnesių. Taip, kaip jis turėtų žaisti, kaip jis turėtų nusileisti, kaip jis turėtų kovoti, tai krepšio. Bet visumo, tai va, tie labai taškų ir yra, taip mes realiai ką, laimim dabar puolimu. Jau netgi su tom komandom, su Juventus sužaisdami ir sužaisdami su Neptūnu mes realiai laimėjom puolimu. Dabar žaidėm praeitas rungtynės su Kėdainiais, kai ten įmetėm gal 65, nesimenu. Taškų viskas, pralaimėtos rungtynės, taip kad dabar realiai prieš tos komandos man dengtis biškiai sunku, nes tie žmonės, jeigu pagrindiniai, kurie žaidžia, jiem išlaikyti visą tempą, visas rungtynės yra sunku, jei išleidi jaunesnį, jaučiasi tą spragutį, tokį tie padėjimai, tokį visi, ką padarysi, aš manau, da, turim čia vat, kokią savaitę, visą gerą, vis tiek mes jau kai kuriuose dalykuose truputį ten, sakau, išsprendėm tuos dalykus, dar reikia vis tiek treniruotis ir būt žiūrėti vis tiek, gal kažką. Aš manau vis tiek, jie pajudėjus į priekį, tikrai turi daugiau mums padėti. Bet šiandien ir bandė žaisti per Valeiką, daug pergalėjimą. Ne, nu taip, tai šitie, matėte, bandėm tai, bet realiai tai paėmus, kaip Šiauliai šiandien dengėsi, tai mes turėjom viską, arba bauda, arba metimas turėtų būti. Mažiukas žaidžia pick and roll, jie keičiasi, Valeika turi gauti po krepšių, jeigu ateina padėti, nu mes turime. Lyg tai tarėmės ir pradžioj, kai buvo tokio šalto proto, matėt, kiek mes išmetėm laisvį, jie ateidavo ten padėti, kiek laisvį tų tritaškų metėm. Na, yra kaip yra. Laimėtos rungtynės nėra, kad čia, žinot, kritikuoti, nėra ką skūstis, laimėjom. Kaip sakant, išlaikėm tą intrigą iki paskutinio turo, kad dėl penktos vietos mes tikrai neskaičiuojam, čia visi šnekam, kad pralaimėjom kaip Kėdainiam, visi savo, jau čia prieną šeštą vietą nori pasimti ir žaisti su Lietkabeliu. Nu, nieko, aš negalvoju, kad su to Lietkabeliu lengviau bus, kažkaip čia visi įsivaizduoja, negu su Klaipėdė. Nu, ta pati Lietkabelis, ta Klaipėdė, kiek aplūšė viską. O manau, reguliariam sezonėm užėmus penktą vietą, tai būtų tikrai gerai, tas pasiekimas gal ir jeigu pralaimėtum, liktum, kaip sakant, toj galutiniai, manau, normalus, tikrai pagal tuos visus dalykus, kas šiais metais vyko, tai aš manau, rezultatas tikrai būtų neblogas. Kodėl šiandien tik pykčių su Dalininkaičiu? Nu, ne, nu, ten ne pykčių, tai koks čia pyktis, čia emocijos, čia mes nesipykstam. Paimam baigės rungtynės, bet ne, nu, paprasčiausiai, žinot, jis patyrė žaidėjas, norėjusi, kad patyrė žaidėjas gale rungtynių, kaip sakant, ne tai, kad imtųsi jau ant savę tą žaidimą, bet vis tiek sustatytų tą komandą, viską vien dėl to jis paėmė, padarė 2 klaidas tas iš eilės tokias ir gynyboj tą penktą neatsakingą tikrai pražangą, nu, tai aš vien dėl tos. Bet čia nepiktumai, ne, aš taip. Žinau, aš piktas tik tai rungtynių metu. Beidas mano piktas ir taip atrodo, taip visi reikia, normaliai. Kas su manim, jeigu metus padirba, jie paskui pripranta. Pasigenda. Matot, žaidėm su šito, su Kėdainiais ir antrą, kai nu aš jau mačiau antrą pusę, nu mes, kad nuveina, nu kad tikrai sunku bus. Ir aš išleidžiau jaunimą visą, tai matot paskui sako, va, jau šeškus,
susitaikę, einam toli at kabelių, nereikia, reiškia, jeigu aš jau nereikiu, reiškia blogai. Žmonės pripratę, reikia rėkti.